Sveiki, gerbiami žiūrovai. Lietuvoje 13 valanda ir Lietuvos ryto televizijos eteryje metas laidai Nauja diena. Studijoje aš, Lukas Aluzas. Gegužės 7-8 dienomis šalyje vyks viešų erdvių tvarkymo akcija Darom 2021. Jau daugiau nei dešimtmetį ši švarinimo akcija vyksta, tačiau organizatoriai užsimena apie naujoves. Apie tai studijoje būtent ir kalbame su organizacijos Mes Darom projektų vadove Indre Kazakauskaitė. Labą dieną. Sveiki, malonu. Taigi, pats pirmas klausimas, ką ir minėjau, organizatoriai užsimena apie naujoves, tai kokios tos naujoves, nes akcija jau yra pažįstama, jau kaip ir minėjau, daugiau negu dešimtmetį vyksta ir turbūt tikrai daug žmonių buvo ją įsitraukę. Taip, tikrai akcija pažįstama, visų laukiama, visų pirma reikėtų tikriausiai paminėti tai, kad praėjusiais metais jinai neįvyko dėl koronaviruso esamos situacijos. Šiais metais mes irgi turim tikrai ne vieną iššūkį ir turim tokių nemažų pokyčių. Todėl, kad nuo šių metų akcija atkeliavo į naujas rankas, esame nauja komanda ir būtent ta pandemijos situacija, jinai nesikeičia, jinai iš esmės tęsiasi, todėl mūsų kaip ir tikslas šiais metais buvo prisitaikyti prie esamos padėties, kad akcija sugrįžtų, jinai tikrai yra žmonių laukiama ir kad jinai gyvuotų ir šiais metais. Tai būtent didžiausias pokytis mūsų akcijoje šiais metais yra tai, kad mes tai traktuojam kaip naują formatą, naują modelį, ar ne. Tai naujas formatas ir mūsų šūkis akcija darom iki galo, ar ne, tai surink, rūšiuok, priduok. Tai visų pirma tai, kad skatiname žmonės ganėtinai savarankiškai saugumo gairėse tvarkytis, keliauti į viešasias erdves būtent tą savaitgalį. Vėliau pasakosiu, kur tas viešasias erdves surasti, ar ne, tačiau apskritai į šalia namų, galbūt savo miestelio viešasias erdves, kur tikėtina, kad mes turim kažkokių atliekų sankaupų, ar ne, surinkti tas atliekas, būtinai išrušiuoti. Mes šiais metais tikrai labai daug dėmesio skiriam rušiavimui ir akcentuojam tai. Ir galiausiai priduoti atliekas į regioninius atliekų tvarkymo centrus, tos vadinamus racius. Tai visą tą informaciją mes skelbiame ir dar tikslinsime, plėsime mūsų puslapyje, tačiau šių metų toks vienas pagrindinių akcentų yra tai, kad mes turime mobiliąją programėlę, mes darom, ir mobiliojoje programėlėje žmonės būtent akcijos dienomis galės surasti šalia jų namų kažkur aplinkui esančias teritorijos, kurios pažymėtos tokios kaip rekomenduotinos tvarkyti. Ar ne? Tai žmogus visą tą informaciją galės ir mūsų interneto puslapyje surasti ir galės ir mobiliojoje programėlėje. Tai vadinasi, žmogus atsidaro mobilią programėlę, pasižiūri, kur yra tokia probleminė vieta, kur jie gali keliauti su šeima, galbūt su kažkokia kita draugų šeima, tarkim, arba pagal reikalavimus, kas galios gegužės 7-8 dienomis ir tiesiog gali keliauti, būtent tenais rinkti atliekų. Tai va. Na ir minėjot, kad bus mobilioji programėlė, kurioje bus pažymėtos tos probleminės vietos ir kaip suprantu, jau prasidėjo tas vietų žymėjimas ir ar daug tų, taip sakoma, taip galima pasakyti, priterštų vietų jau pažymėjote? Taip, iš esmės, tai programėlė jau gyvuoja kurį laiką ir žmonės tikrai jau tenais žymi tas vietas, kurios yra probleminės ar galbūt ir žymi labiau tas vietas, kurių jie patys negali sutvarkyti. Ar ne, jeigu ten yra kažkokių didesnio gabarito atliekų ar kažko, ko žmogus pats negali sutvarkyti, tai tų vietų jau iš tikrųjų yra prižymėta. Bet aš noriu pasidžiaugti gal tuo, kad mes bendradarbiaujam su visomis Lietuvos savivaldybėmis ir taip pat informaciją gauname ir iš jų. Ir Lietuvos savivaldybėms šis formatas taipogi yra naujas, ar ne, tai, kad mes skatiname žmonės savarankiškai rušiuoti, priduoti ir surinkti, tai tikrai dalyje savivaldybių išlieka galbūt toksai hybridinis variantas, ar ne, kada savivaldybė savo iniciatyvą išlaiko tam tikrus atliekų surinkimo taškus savivaldybės ribose, tai mes tuos taškus irgi skelbsime ir pas save programėlėje, ir būtent internetiniame puslapyje. Tai, taip va. Na, minėjote, kad irgi naujovė yra šių metų akcijos, kada jau akcijos dalyviai, na, ir turėtų jau patys pasirūpinti, ar ne, surinkimu tų atlikų, rūšiavimu ir išvežimu. Kaip galvojat, ar, na, toks, kaip čia didesnė našta žmonėms, ar dalies dalyvių gal net baidys?
Mes žinoma tikimės, kad ne tik kad dalyvų neatbaidys, tačiau kad tai tarsi įdiegs tą naują įpročių formavimas. Ar ne? Skirtai, akcija Darom gyvuoja daugiau negu 10 metai, kaip žinot, ir labai įprasta ir normalu, kad kai tiek metų vyksta daugiau mažiau tas pats formatas, ar ne, ir žmonės jau įpranta prie to, kad ateina laikas keistis. Tai mes šį pavasarį bendravom su, kaip ir minėjau, visomis Lietuvos savivaldybėmis, bandėme suprasti, kokia yra ta situacija, kadangi patys esam nauja komanda ir mūsų tas pirminis tikslas ir buvo realiai suvokti, kaip akcija Darom yra priemama, kaip jinai yra laukiama, kiek jinai reikalinga ir tai, ką mes išgirdom, iš tikrųjų labai džiugina. Tai, kad per 10 metį akcija Darom jau padarė tikrai didelį įdirbį ne, ir kad atliekų kiekiai yra žymiai mažesni, kad žmonės tvarkosi visus metus ir tikimės tai, kad šiais metais akcija Darom bus kaip dar vienas akcentas, ar ne, kad priminimas, kad pastaruosius metus mes leidome realiai tik Lietuvoje daugiausiai, ar ne, mažai keliavome. Keliavome į viešasias erdves, į paežerius, paupius. Vadinasi, dabar pats metas dar kartą ten nukeliauti ir pasižiūrėti, ar tam palikom kažkokių kaukių, kas šiuo metu yra itin aktuali atlieka. Galbūt kažkokių puodelių nuo vienkartinių, ar ne. Tai puikus metas nukeliauti dar kartą į tas viešasias erdves, atsižvelgti tai. Ir tiesiog mes skatiname, mes taip tikimės, kad ateityje akcija net nebus reikalinga kaip, tarkim, vieno savaitgalio, ar ne, kad ta mobili programėlė, jinai prigis, jinai gyvuos žmonių įpročiuose ir kad žmonės keliaudami į viešasias erdves su savimi turės, kaip, tarkim, dabar įprastas mums įprotis, ar ne, keliauti į parduotuvę ir turėti daugkartinį maišelį. Tai mes taip tikimės, kad ateity žmonės keliaus, tarkim, į viešasias erdves, į miškus, į prie ežero ir būtinai su savimi pasims maišelius, kad susirinktų savo atliekas ir nereikėtų jų palikti. Ir galų galia, jeigu suras kažkieno jau numestą atlieką, kad tikrai nieko tokio nėra blogo pakelti net ir svetimą, ar ne? Nes vis tiek mūsų tikslas yra, kad mūsų aplinka būtų švari ir graži. Iš tikrųjų, akcija Darom vyksta jau daugiau nei 10 metį, aišku, dabar dirba su šita akcija, na, kaip ir minėjot, nauja komanda, bet tam tikras detalės jūs matote, kaip minėjote, kad jau yra pažanga, jau žmonės labiau atkreipė dėmesį į tą atliekų, tarkim, ar nesurinkimą, nemetimą, bet turbūt dar yra kur padirbėti žmonėms ir tą atsakingumo prasme, kad žmonės nemėtytų eidami gatve, arba miške, arba gamtoje, turbūt dar čia reikėtų padirbėti, ar ne? Taip, tikrai reikėtų padirbėti, tai tikriausiai yra būtent tie dalykai, apie kuriuos mes nuolatos turėtume galvoti, apie tai, ką mes nuolatos turėtume ir galbūt ir priminti vieni kitiems. Aš pati daug laiko praleidžiu gamtoje ir tenka nemažai pasivaikščioti Lietuvos miškais ir tikrai yra tų atliekų sankaupų. Tai visų pirma, mūsų tas paskatinimas, ar ne, kad kartai žmonės turi tokį prastą įprotį galbūt sukauptas atliekas išvežti būtent į viešasias erdves, į kažkokius miškus ar ne paslėpti ir tuo atsikratyti. Tai mes šią akciją iš tikrųjų ir skatinam, kad pasirūpinkime tomis atliekomis iki galo, ar ne, kad jeigu jau ten ketinate kažkada atsikratyti, nežinau, sandėliukų savo ar kažkokių ten sankaupomis, tai neveškite į naują tašką, kur kažkas turės surinkti, o tiesiog veškite tiesiai į regioninius atliekų tvarkymo centrus, su kuriais mes puikiai bendradarbiaujam ir būtent palikite tai ten, todėl kad nėra tikslo iš esmės iš vieno taško perskelti tas atliekas į kitą, o norisi, kad žmonės iš tikrųjų tvarkytųsi visus metus iki galo. Na, dar vienas štai klausimas, koronaviruso pandemija, mes su ja jau gyvename daugiau negu vienerius metus, praeitais metais Darom akcija nevyko, na, natūralu turbūt koronavirusas tuo metu mums smogė taip netikėtai, kad nebuvo aišku, kaip čia bus, kaip yra, dabar jau yra šiek tiek aiškiau ir akcija vyksta, bet tada kyla kitas klausimas, tas saugumo klausimas, ar organizatoriai gal turi kokių gairių apmąstymų būtent kalbant apie, na, akcijos dalyvių saugumą, bet kaip ir minėjot, dalyviai, kaip ir ne, toje akcijoje dalyvauja savarankiškai. Taip, tai visų pirma, dauguma dalyvių būtent akcijoje dalyvauja savarankiškai, tai mes akcentuojame tai, kad stebėsime, kokie valstybės reikalavimai bus
Tą savaitgalį šiuo metu mes turime reikalavimą, kad galima būriuotis dviejais namų ūkiais arba dviejomis šeimomis, vadinasi, tai gaunasi tikrai tokios nedidelės grupelės, ar ne, su draugų galbūt šeima arba su kaimynais galite kartu tvarkytis, tačiau tikrai kviečiam atsižvelgti į tai, kas iš reikalavimų galios būtent tą savaitgalį, skatinam žmonės tikrai turėti pasirūpinti pirštinėmis savarankiškai ir nors ir akcija vyksta atvirose erdvėse, ar ne, mes vis tiek skatinam žmonės pasirūpinti ir apsaugos priemonėmis, tai yra kaukėmis, vardan tos šventos ramybės, kaip sakoma. Ir apskritai, kadangi, nežinau, ten, kur, tarkim, mes turėsime didesnis tikėtina būrius, ar ne, kaip Vilniuje tikrai bus tų viešų erdvių, kur tikėtina daugiau žmonių susirinks, tai mes neturėsime irgi savo savanorius, kurie ir akcijos maišus dalins ir tuo pačiu padės galbūt koordinuoti srautą, prižiūrės, kad žmonės nesibūriuotų didelėmis grupėmis ir kad galėtume akciją įgyvendinti būtent atsižvelgiant į visus saugumo reikalavimus. Taip, ir tie savanoriai turbūt daugiausia bus Vilniuje, kaip jau ir šiek tiek užsiminėte, ar ne? Iš tikrųjų, tai savanorių komandą, savanorių grupės mes turime visoje Lietuvoje, tai tuo tikrai noriu pasidžiaugti, kad žmonės nori ir iniciatyviai įsitraukia į akciją darom ir turime tikrai daug savanorių koordinatorių ir savanorių, kurie būtent akcijos dienomis pagelbės su maišų išdalinimu ir taipogi mūsų programėlėje padės žymėti tas vietas, kurias, tarkim, mes gauname iš savivaldybių. Taip. Na ir toks rezume klausimas. Kokie organizatorių lūkesčiai? Kiek tikimasi, gal yra paskaičiuota, kiek tikimasi dalyvių? Kokių rezultatų tikimasi? Gal yra netgi apskaičiuota, pavyzdžiui, tiek ir tiek tonų atliekų mes norime išrušiuoti ir surinkti. Taip, iš tikrųjų, šiais metais mes galbūt tokių kaip ir skaičių nusimatę nesam. Mūsų kaip ir tikslas dabar ir tai, kas mums įdomu, tai kaip tas naujasis formatas prigys, kaip žmonės į jį reaguos, kiek žmonės įsitrauks, kiek žmonių nukeliaus tiesiai į regioninius atliekų tvarkymo centrus, kiek turėsime programėlės parsisintimų ir tiesiog pastebėti būtent tą įsitraukimą ir suprantam tai, kad esama pandemijos situacija galbūt šiek tiek ir sumažins besitvarkančių žmonių srautą, ar ne, bet mūsų tikslas yra taip žiūrint į ilgalaikę perspektyvą, kad kaip ir minėjau, kad akcija iš esmės gyvuotų visus metus su mobiliaja programėlė ir kad nelauktume to vieno savaitgalio per metus tam, kad susitvarkytume, kad tiesiog skatinti žmonių sąmoningumą, suteikti daugiau informacijos apie tai, kaip reikia tvarkytis, kokias atliekas, su kuo rušiuoti ir tiesiog skatinti žmonės į šią veiklą, į rušiavimą, į atliekų tvarkymo viešose erdvėse įsitraukti visus metus. Na ir toks paskutinis ar ne klausimas tada, kaip jūs galvojate, na, kiek laiko reikės, kad žmonės jau suvoktų, kad tvarkomės ne tik per darom akciją, tvarkomės, kaip ir minėjot, visus metus, visą laiką ir norim palaikyti viešose erdvėse tvarką visada. Atsižvelgiant į tai, kad tikrai girdim tas gerus komentarus, kad per 10, daugiau negu 10 metų ar net tie įpročiai jau stipriai pasikeitė, tai aš manau, kad to laiko nereikės daug. Aš tikiu, kad žmonės jau dabar tai daro ir tikrai gaunam daug žmonių ir žinučių ir gerų pavyzdžių, kur randamos yra atliekų sankaupos, kur žmonės sako, mes tai sutvarkėme, tai mes labai skatinsim visus turėti būtent programėlę, mes darom tam, kad galėtume ten žymėti ir vietą, kur yra tų atliekų, ar ne, ir žymėti tai, ką pavyko sutvarkyti ir tiesiog, kad visus metus tai vyktų, tai aš taip tikiuosi, kad mums nereikės daug laiko ir kad žmonės tikrai yra sąmoningi. Trumpas pasitikslinimas, programėlį mes darom. Turbūt ją bus galima rasti ir Google Play platformoje, ir App Store platformoje. Taip, visiškai teisingai. Ir dabar ją galima rasti. Ją galima rasti, mes ten dar dedame visą informaciją, tai taip jau prieš akciją, tą savaitę iki akcijos, tikrai surasite visą informaciją ir akcijos dienomis. Tiesiog kviečiame ten ieškoti visko. Dėkoju Indrei Kazakauskaitei, primenu, mes kalbėjomės apie tai, kad gegužės 7-8 dienomis vyks švarinimosi akcija Darom 2021. Na o kągi, nauja diena tęsis po trumpos pertraukėlės, neperjunkite kanalo ir likite su Lietuvos ryto televizija.
Nauja diena grįžta į Lietuvos ryto televizijos eterį. Besibaigiančios savaitės aktualijas dabar aptarsime su dienraščiu Lietuvos rytas apžvalgininku Vytautu Bruveriu. Labą dieną. Labą dieną. Taigi koronavirusas koronavirusu, bet šį pirmadienį Konstitucinis teismas nusprendė, kad tiesioginių mero rinkimų teisinis reguliavimas prieštarauja Konstitucijai. Praktiškai visos politinės jėgos pritaria, kad tiesioginiai mero rinkimai išliktų, bet tam Seime reikia konstitucinės daugumos, kad būtų priimta Konstitucijos pataisa. Kaip jums apskritai atrodo situacija dėl tų mero rinkimų tiesioginių ir kaip taip mes gyvename ilgą laiką su įstatymu, kuris prieštarauja Konstitucijai ir kaip jums atrodo, koks tas tiesioginių mero rinkimų likimas bus toliau? Vat, jūsų klausime tą frazę, kaip ilgai mes taip gyvename, kaip mes apskritai taip gyvename, tai yra toks absurdiškiausias dalykas, nes na, kaip čia pavadinsi, nepagadinsi. Du paskutiniai merų rinkimai, reiškia savivaldos rinkimai, ta apimtimi, kaip sako Konstitucinis teismas, kiek jie yra susiję su tiesioginiais merų rinkimais, jie buvo antikonstituciniai pasirodo. Na, tas pavojus, tas argumentas apie tai, kad na, jis suprantamas argumentas, kurį išsakė Konstitucinis teismas, kad visi savivaldybės tarybos nariai, tarp kurių ir meras turi būti lygus, o savivaldybės taryba yra pagrindinis toks valdžios įgyvendinimo organas savivaldos, tai mero tiesioginis rinkimas padaro, nu, sukelia tą nelygį. Lygybė, kuri yra antikonstitucinė, bet to jis nėra paminėtas konstitucijoje. Tai tie argumentai visi jie suprantami ir juos buvo galima numatyti ir jie buvo keliami diskusijų metu, tai dėl to ir buvo kreiptas į konstitucinį teismą. Tai, kad politikai jų nepaisė, politikai priėmė šitas įteisinę šitos reikimus nepaisena, tai yra, nežinau, nu, tai yra aišku absurdiškas ir kvailas dalykas. Be to, taigi buvo daug kritikos ir apskritai tiesioginiam merų rinkimam, kad jie yra šleivi, kreivi, ta prasme, jog jie suskaldė ir sujaukė, padarė neaišku visą savivaldos modelį. Mero, tiesiogiai renkamo mero galių santykiai su savivaldybės taryba, pačia administracija, čia šitas dalykas toks, na, apskritai buvo pusiau skustas, pusiau lūptas. Na ir dabar, vat, vėl turės viską taisyti. Politikai ir turės taisyti ne tik tai konstituciją, kad įrašytų jie tiesiog formaliai tuos tiesioginius mero rinkimus, bet apskritai visą savivaldos tą modelį, va, būtent numatydami mero santykį su kitomis savivaldos institucijomis ir visą galių pusiausvyrą, taip sakant, toje visoje struktūroje, tame mechanizme. Ir štai dabar, kalbant apie perspektyvą, aš labiausiai bijau, kad gali būti dar absurdiškesnė situacija. Kad ateis savivaldos rinkimai eiliniai po dviejų metų ir, žodžiu, mes nebūsime, politikai nebus nieko padarę, netgi teisinė konstitucijoje paties to fakto, pačių tiesioginių mero rinkimų, nes visi šitie dalykai bus susiję. Politikų tarimasis tiek dėl konstitucijos pataisos, tiek dėl savivaldos modelio, jie bus susiję. Čia, kai politikai bando pasakyti, kad jie, nu, mes susitarsime, mes galime susitarti, užtikrinsime tą 95 balsų konstitucinę daugumą dėl paties konstitucijos pateisimo, dėl tiesioginių mero rinkimų, ir va čia apsisaugusime, viskas bus tvarkoje, konstituciškai tie rinkimai bus teisingi, bet akivaizdu, kad politinėme turguje ir politikų kovose dėl savivaldos paties modelio, pats tas konstitucijos pataisimo faktas irgi bus. Ir čia bus viskas eis, taip sakant, politinės priekybos ir šantažo kontekste viskas eis vienu paketu. Taigi, noriu pasakyti, kad politikai galbūt net ir per tos du metus, ginčydamėsi dėl savivaldos modelio, nesutars ir dėl paties konstitucijos pataisimo įteisinimo tiesioginių mero rinkimų. Taigi gali būti tokia situacija, na, nežinau, jinai sunkiai telpati galvoje, kad po poros metų ateis savivaldos rinkimai ir jie bus antikonstituciniai. Kągi, vieną temą jau aptarėme, dabar yra ir kita. Pavyzdžiui, šią savaitę sužinojome, kad kažkur dingo dalis praėjusį pavasarį iš Kinijos užsakytų asmeninių apsaugos priemonių. Tai yra apsauginių akinių, medicininių kaukių, vienkartinių halatų, vienkartinių pirštinių ir viso to suma būtų kaina beveik milijonas eurų.
sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys nurodė, kad dingusios priemonės netgi tilptų į 20 traukinio vagonų. Buvęs sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga trūkčioja pečiais, nors tas užsakymas buvo padarytas būtent praėjusį pavasarį, būtent jam būnant ministru. Kaip reikėtų vertinti šitą situaciją ir ar yra vilties, kad apskritai bus atrastos tos dingusios priemonės? Čia mes galime pagūšyti pečiais kartu su ministru, eksministru Veryga ir na, nežinau, tai čia viltis ta priklauso nuo to, kiek pajėgios atsakingos įvairios institucijos išsiaiškinti šitą dalyką. Čia toks grinai jau detektyvinis dalykas, kurį kaip nors vertinti, tik tikėtis, kad jisai bus išsiaiškintas, bet šiaip. Pats tas dalykas, na, prisimename praėjusį pavasarį, kiek buvo netvarkos, kiek buvo pasimetimo, kiek buvo įvairių ir suinteresuotų grupių, kurios stengiasi vieną kitai išplėšti iš rankų jau tuomet pelnų kvepėjusius kasnius ir pasipelnyti iš įvairių tų dalykų, dėl kurių, iš įvairių tų prekių pristatymų, dėl kurių kovojo na, visi, kaip prisimename, nuožmiai vieni su kitais. Tai aš manau, kad vat, šitas paaiškėjęs dalykas, man toks visiškai, aišku, nežinau, tragikomiškai vėl absurdiškas, jis yra tik tai vat, to viso, tos visos betvarkės tvyrojusios tuomet iliustracija. Kągi, naujienų agentūra ELTA perduoda informaciją žinių radio, kurio eteryje Andrius Mazuronis darbietis. Pasakė, kad jeigu Agnė Širinskinė nesikreips į teisėsaugą dėl sveikatos apsaugos ministerijos paskelbtos informacijos apie pirmo karantino metu dingusias priemonės už beveik 912 tūkstančių eurų, tai Agnė Širinskinė įrodys, kad melavo dėl siekio užtikrinti skaidrumą opozicinėje koalicijoje. Tai čia klausimas būtų toksai. Vat ši situacija, šis pareiškimas, ar jau čia rodo, kad na, ta opozicija negeba susitarti ir ji tokia bus irgi šluba, galima sakyti. Na, mes kalbam apie valdančiąją koaliciją, kad ten yra nesutarimų, bet ir opozicija turbūt nėra vieninga. Tai akivaizdu ir tas jau seniai matyti tie Mazuronio ir Širinskinės apsiskaldimai, apsidaužimai, jie jau čia nebe šios dienos naujiena, taigi atsimename, kaip jie tiesiog šitie politikai koliojo vienas kitą po to, kai Širinskinė susirūpino Gapšio, darbiečio Gapšio skaidrumu ir kaip Mazuronis tryško pykčių. Tai čia yra, aš manau, čia ne tik tai Širinskinės ir Mazuronio, taip sakant, asmeninių santykių peripetijos, čia yra simptomas apskritai šių dviejų partijų santykių ir ten yra ir tų partijų lyderiųgi sąskaitos ir asmeninės simpatijos bei antipatijos, tiksliau tik antipatijos, prisiminkime, kad Viktoras Uspaskichas darbo partijos, taip sakant, vis dar vienas mėnesis akcininkas, jisaigi visuomet vadindavo, visuomet su panika ir pasityčiojimai kalbėdavo apie Ramuniuką, apie klauną Ramuniuką, tai yra Ramūno Karbauskį valstiečių vedlį, o žinant pastarojo mentalitetą ir charakterį, na, akivaizdu, kad jisai negali tokių dalykų atleisti, tai yra jam tiesiog kryžius, ane, bet kokių santykių. Tai šitos partijos ir jų ta opozicinė koalicija yra tik iš reikalo, čia tikrai nėra jokios meilės, tik iš reikalo, bet ir tas reikalas toks, kaip matome, yra šleivas kreivas. Bet, na, ką be kalbėti apie valstiečius ir darbiečius, jeigu pas pačius valstiečius, taip sakant, naisių kaime, mes matome, kas darosi, kaip yra jau įvykusios skirybos, kurios yra jau peraugusios į viešus skandalus ir nemažiau aršia kolionių ir žodžių priešstata tarp paties Karbauskio ir Skvernelio, opozicijos lyderių, tarp šešėlinio premjero ir partijos pirmininko ir buvusio partijos premjero bei opozicijos lyderių. Tai, na, kurie akivaizdžiai yra jau seniai pasukę skirtingais keliais ir irgi tebėra krūvoje, tebėra vienoje frakcijoje tik iš reikalų. Tik dėl, dar konkrečiau kalbant, tik dėl to, kad Skverneliui neišeina sulipdyti atskiros frakcijos Seime ir dėl to jam neišeina, taip sakant, su pakankamu politiniu svoriu ir pakankama politinė perspektyva išeiti iš valstiečių frakcijos Seime gretų. Tik tai jį laiko dar toje frakcijoje. Tai va, tai tie, kur bedursi visur keura, tie opozicijos reikalai be abejo yra labai prasti. Na, reikalas reikalais.
bandant šiek tiek pažvelgti į ateitį, ar kada nors įmanoma, tarkim, ar ne, kad Seime valstiečių frakcija gali skilti, ar ta pati opozicija dabar apsivienijusi iš valstiečių ir darbiečių irgi gali skilti, na, jau taip viešai? Jūs turite omeny formalės skyrybas, pavyzdžiui, šitos koalicijos opozicinės. Taip. Aš net netu tikrai tokios galimybės. Akivaizdu, kad tas pavojus ir tokia galimybė yra. Jo labiau nu, šita koalicija, šitos rietinos jų asmeninės rietinos ad hominem, taip sakant, įžeidinėjimų audros, jeigu jos tik stiprės, tai kokia tos koalicijos apskritai yra prasmė? Tai ką jinai, kokį jinai politinę naudą duoda šitoms abiems partijoms ir tiek kartu, tiek atskirai. Tai ta koalicija, nu, tuo toliau, tuo labiau tokia, na, tragikomiškai atrodančių darinių gali būti. O valstiečių frakcijų skilimą, tai taip, akivaizdu, aš manau, kad bent jau viso šitos Seimo kadencijos perspektyvoje, kad toks dalykas labai įmanomas. Na, čia vėlgi viskas priklauso nuo to, ar Skverneliui pavyks sukaupti tą tokį, na, potencialą skilimį. Na, kiek suprantu, jis pats ir jo šalininkai įsivaizduoja, kad jie gali atskelti net virš 10 dabartinių frakcijos narių nuo frakcijos. Aš tokiomis viltimis kažkaip netikiu. Aš manau, kad Karbauskis vis dar patikimai visiškai kontroliuoja padėti šitoje frakcijoje. Taigi Skvernelio šansai išeiti yra tik tai su maždaug keliais savo artimiausiais tais bendražygiais, buvusiais komandos nariais vyriausybėje. Tai va, tai bet kokiu atveju, aš manau, kad bent jau Skvernelio su keliais šalininkais nubirėjimas, kuo arčiau bus nauji rinkimai, tuo bus labiau tikėtinas dalykas. Kągi, dabar persikelkime į valdančiąją koaliciją. Apklausos ir diskusijos apskritai viešojoje erdvėje rodo, kad aišku, nors ir nedramatiškai, bet pasitikėjimas vyriausybė menksta. Ir, na, kokias mes šito reiškinio esminės priežastis galim išvelgti ir ką reikėtų daryti valdantiesiems, kad pasitikėjimas grįžtų? Priežastis yra pandemija ir teisingiau net tiek pati pandemija, kiek valdžios klaidos, įvairiausi klupčiojimai, komunikaciniai ir politiniai ją valdant. Tai čia apie jas daugybę kartų kalbėta ir čia galbūt nėra reikalo kartotis. Tiesiog bendrai galima pasakyti, kad valdžia šita vyriausybė didelį visuomenės dalį ir pamažu augančiai visuomenės dalį atrodo, na, kaip toks pasimetęs darinys, kaip pasimetus ir nelabai ką bendro turinčiųjų bendryje, kurie ir bijo priiminėti kažkokius ryštingesnius sprendimus ir net įsidrasinus vis dėlto priimti kažkokį vienokį ir kitokį ryštingesnį sprendimą, vis dėlto gali tą savo sprendimą, tą savo ryštą priimti tą sprendimą, atšaukti likus 15-20 minučių iki termino, kada jį reikia padaryti pabaigos. Tai noriu pasakyti, kad čia pagrindinis dalykas ir pavojus valdžiai čia šituo atveju yra gal ne tiek paklaidos ribose vis dar, daug maž paklaidos ribose smunkantis jos reitingai, tiek akivaizdus faktas, kad tai yra ilgo proceso pradžia. Ir tai, kad pradeda trupėti valdžios, na, autoritetas. Manimas, kad jinai, kaip jie bevertintų, vis dėlto yra pajėgi, turi galę kažką tai daryti. Taip? Nes, pavyzdžiui, stipriausiai šitos valdžios pagrindinės ir iš esmės vienintelės lyderės Ingridos Šimonytės politinio kapitalo pusė ir buvo ta, kad ne tik jos rėmėjai ir šalininkai, bet net ir oponentai, priešininkai vis dėlto manė, kad kai šita politikė yra iš tų, kuri, na, gali suimti situaciją į savo rankas ir tvirtai ją valdyti ir panašiai, panašiai. Dabar šitas toks manimas, įstikinimas pradeda po truputį trupėti. Ir tai yra labai pavojingai, ne tik tai Ingridai Šimonytei asmeniškai, bet ir visai valdančiai koalicijai, kurios iš esmės vienintelė lyderė jinai ir yra. Ar šitą procesą galima kažkaip tai sustabdyti, ar atšaukti, apgręžti, aš nežinau, receptai čia yra paprasti. Imti ryštingiau ir aiškiau formuluoti politinės savo pozicijas, neatsiduoti pernelyg į ekspertų ar aplinkybių rankas, derinti tas pozicijas tarp atskirų partijų ir tarp atskirų partijų lyderių, žodžiu, daugiau bendravimo, konsultacijų ir kažkokio vieningesnio veikimo bent jau viešumoje.
Ar tai pavyks šitai valdančiai koalicijai ir daug vyriausybei pasiekti, aš labiau manau, kad ne. Taigi tos tendencijos, kurias rodo dabartiniai šitie naujausi reitingai, man atrodo, tik tai stiprės ir tęsis. Na kągi, ir dar viena mažytė potėmė. Šią savaitę interneto erdvėje socialiniuose tinkluose pasklido vėl nauja banga informacijos apie artėjantį didįjį šeimų gynimo maršą. Ir štai Andrius Tapinas dalyjosi ištraukomis iš vaizdo įrašų, kur pavyzdžiui Artūras Orlauskas grasina įteikinėti surinktų žmonių parašus už tradicinę šeimą Seimo nariam, jų šeimom, gana taip, kaip čia galima pasakyti, taip intensyviai pareiškia savo nuomonę aršiai. Ir atrodo, kad na, keičiasi ta retorika ir ji tokia aršėja. Ar tas konfliktas apskritai dėl tradicinių vertybių, jis gali išaukti į tokį rimtesnį konfliktą jūsų požiūriu? Turit omeny kažkokias riaušės, protestus? Nebūtinai riaušės, bet gal intensyvesnė diskusija arba atskirus, paskirus išpolius. Na, toks pavojus, manau, yra, nes matome, kad ta publika, kuri ten susibūrusi, čia Orlauskas dabar tik tai gal čia tokia ryškiausia jos figūra, bet apskritai ta publika, kuri ten susibūrusi, tai apskritai jinai labai pikta yra ir agresyvi. Ne? Ten tiesiog apskritai viskas pagrįsta tokia agresija, pykčių, žmonės užsiminėja tokia na, ir savotiška šitų savo emocijų kanalizacija ir terapija galbūt. Tai natūralu, kad šitie dalykai tik tai turi tendenciją visada aukti. Ir ten tokiose subbendruomenėse, subkultūrose susibūrė žmonės, jie dažniausiai vienas kitą, taip sakant, vienas nuo kito tik labiau užsidega ir dabar madinga sakyti, radikalizuojasi. O na, apskritai tie visi ginčiai vertybiniai, kuriuos mes matome ir toje pačioje neseniai aptartoje valdančioje koalicijoje, jie tik aštrės. Ta kultūrinių karų, taip sakant, culture wars tendencija atėjo jau į Lietuvą, ją mes matome. Juolab, kad daugelis tų visų vertybinių dalykų, vertybinių dilemų ir problemų pas mus yra na, apleistos, jos nespręstos dėl tų pačių politikų, taip pat bailumo, baimės ir neryštingumo kažkaip bandyti jas spręsti, jos yra užleistos. O šitie užleisti dalykai, mentaliniai, vertybiniai, psichologiniai, pasaulio žiūriniai dalykai, užleisti jie tik gilėja, tik aštrėja. Taigi nieko keisto, kad jie vis sproginėja vis naujais pūliniais. Vienas iš jų yra ir šis, apie kurį mes kalbame. Na, iš tikrųjų, kalbant apie tas tradicinės vertybės, dar ir, jeigu neklystų, birželį Seime turėtų atsirasti ir jau tas anonsuotasis partnerystės įstatymas. Kaip jūs galvojat, trumpai kalbant, kaip jūs galvojat, ar tas partnerystės įstatymas visgi prasimuš ir bus priimtas tame ginčių fone? Labai abejoju, nes kiek suprantu, ne tik radikalusis tradicinių vertybių gynėjų sparnas konservatorių gretose, bet ir pati konservatorių partijos vadovybė, kuri šiaip ideologiškai ir pasaulėžiūriškai yra artima tiems šalininkams šitos idėjos ir iniciatoriams, vis dėlto dėl politinių motyvų, dėl to, kad čia Laisvės partija pernelyg gal išsišokinėja, pernelyg savo didelę reklamą darosi, pernelyg jaukia vandenį kitose srityse, pavyzdžiui, dėl karantino laisvinimo politikos. Man atrodo, kad vis dėlto gali būti taip didžiausia valdančioji frakcija kartu su liberalų sąjūdžiu, kuris yra irgi politinis konkurentas, aršus politinis konkurentas ir priešininkas Laisvės partijos, man atrodo, gali paskandinti šitą iniciatyvą. Jinai gali tiesiog likti ir uždusti Seimų stalčiuose arba net neišvysti normalios procedūrinės dienos šviesos. Kągi, dėkoju už pokalbį Lietuvos ryto apžvalgininkui Vytautui Bruveriui. Nauja diena tęsis, dabar trumpa pertraukėlė. Likite su mumis. Lietuvos ryto televizijos eteryje toliau laida Nauja diena. Šiandien premjerė Ingrida Šimonytė susitinka su Trakų, Elektrėnų ir Kaišiadorių merais bei tų savivaldybių bendruomenėmis, kur aptarė skiepijimo procesą. Nauja diena turi naujausią ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės komentarą iš Trakų. Kviečiame pasiklausyti.
turbūt, kad labai skirtingas yra rezultatas skirtingose prioritetinėse grupėse, nes yra tokių prioritetinių grupių, kur rezultatas trakų tikrai yra geras, pavyzdžiui, skiepiant pedagogus arba skiepiant socialinius darbuotojus. Čia yra tikrai labai aukšti rodikliai, kiek yra žmonių paskiepita. Vyresnio amžiaus žmonių prioritetuose rezultatas yra vienas iš turbūt prastesnių, jau tam prastesniam gale Lietuvoj. Bet problemas matytos, kurios yra įvardyjamos, yra tos pačios, kad sunku įtikinti žmonės, ypatingai tuos, kurie yra patys vyriausi, kad skiepytis verta ir reikia. Yra dalis žmonių, kurie gyvena, matyt, kad vis tiek informacinėme lauke, ne mūsų valstybės. Yra dalis žmonių, kurie labai reaguoja į tą informaciją, kurią viešumoje perskaito, tarkim, atsitinka kažkoks įvykis, kur, tarkim, mirė žmogus, kuris buvo skiepytas, bet žmogus galėjo būti kairia rankis, mėlynakis, plokščia pėdis, bet tai, kad jis buvo skiepytas, tiesiog tampa pagrindinė žinia, nors paskui būna parašoma, kad tai su skiepu nesusiję, bet šitam laikmetį, kai daugelis žmonių skaito tik antraštės, tai tampa tiesiog kažkokia tokia labai neraminančia žinia ir minėjo ir poliklinikos direktorė, kad po kiekvieno tokio atvejo žmonių, kurie atsisako, nors prieš tai buvo apsisprendę skiepytis, būna nemažai ir turbūt, kad dėl to labai stebėtis nereikėtų, kita vertus reikia daugiau dirbti, kalbant apie tai, kokia yra didelė nauda skiepų, nes mes tą labai gerai matome iš gydymo įstaigų, labai gerai matome iš globos laugos įstaigų, tai yra ten, kur didelis procentas žmonių yra paskiepytas, tikrai didelis, 70 ir daugiau procentų, ten mes jau dabar neturime nieko panašaus į gruodžio mėnesį, kada tiesiog būreis išeidavo į savizoliaciją arba sirgti medikais, slaugytojais, slaugytojų padėjėjai. Dabar mes kalbame apie žmonės, kuriuos galima suskaičiuoti beveik ant dviejų rankų pirštų kiekvieną dieną. Ir tai būtent ir yra įrodymas, kaip svarbu yra, kuo daugiau žmonių būti pasiskiepijusiam, kad mes tiesiog turėtumėm didesnį bendrą saugumą. Tai tą jaučiam ir čia, ir kitose savivaldybėse jaučiam. Ir tiesa, poliklinikos vadovė sakė, kad daug yra ir skiriama laiko vis tiek įtikinėjant antrų ratų, trečių ratų ir bandant kažkaip vis dėlto to žmonės pasiekti. Vien tai, kad teigiamų testų skaičius yra didesnis negu 10 procentų, rodo, kad testuoti reikėtų daugiau turbūt, nors nėra maži tie skaičiai, bet kai jau matom tokius rodiklius, kurie yra daugiau negu 10, tai jau turim savo užduoti klausimą, ar testavimas mums parodo tiek, kiek iš tikrųjų turėtų parodyti, bet bendrai Lietuvoje testavimo apimtis, kaip jūs patys matote, yra dabar tikrai gana ženklios, labai gerai, kad yra atsiradę antigenų testai, kurie supaprastina pačią procedūrą ir leidžia daugiau žmonių greičiau testuoti, nereikia laukti laboratorijų, nereikia jų užkrauti, tai klausimas yra dėl ugdymo įstaigų, tai yra kiek ugdymo įstaigų apsispręs grįžti su testavimu ir, tarkim, padidins taip pat testuojamų vaikų skaičių. Čia yra tas procesas, na, turbūt nėra tokio vieningo atsakymo, daugiausia testavimo, žinoma, yra didžiuosiuose miestuose, todėl kad ten ir žmonių daugiausia, bet manau, kad tik tokiu būdu mes ir galim tą bangą laikyti bent šiek tiek, na, neišokančią aukštyn, o kažkokiam tokiam nelabai maloniam, bet tokiam pusėtinai stabiliam lygmenį, kad vyksta tuo pačiu metu ir skiepijimas, ir testavimo apimtis yra tikrai didelės. Bus vykdoma per savivaldybės, bet sistema bus visuotinė, nacionalinė, dėl to vyriausybė yra priėmusi sprendimus, dabar yra, kiek žinau, baigti derinti sutarties su tiekėjų pakeitimai dėl plėtros funkcionalumo, bus naudojama ta pati platforma, kuri yra naudojama, atsiprašau, aš nusimsiu skėti, kuri yra naudojama registracijai testams ir ji yra išbandyta, ji veikia didžiosiose savivaldybėse, Kaunas pats ją pasirinko, Vilnius, kaip suprantu, ją pasirinko kaip laikiną sprendimą ir mes įvertindami tai, kad kurti tokią sistemą per trumpą laiką e-sveikatos pagrindu šitam skiepimo sezonui tiesiog greičiausiai reikštų, kad ir e-sveikata nulūštų ir mes rezultato nepasiektumėm, tiesiog vyriausybėje esame priėmę sprendimą, kad šitam skiepimo sezonui pagrindinė registracijos sistema yra vadinamasis 1808. E-sveikata bus kartu tvarkoma kaip pagalbinė sistema, na, jeigu kas nors atsitiktų ir tokiu būdu ta sistema bus ta pati visoje Lietuvoje. Šitą sprendimą
įgaliotas priimti yra tik sveikatos apsaugos ministras. Tai dabar tokio sprendimo nėra. Šiuo metu yra perskiepima taip, kaip yra numatyta gamintojo lapelį. Ne visiškai sutikčiau, man atrodo, kad Trakų rajonas taip pat yra rajonas, kuriame tikrai yra ir tautinė įvairovė tam tikra ir tikrai svarbus yra ir tas informacinis laukas, kuriame galbūt dalis žmonių yra, nes tikrai teko diskutuoti su poliklinikos vadove, kuri tiesiai šviesiai pasakė, kad yra žmonių, kurie laukia Sputniko. Tai viena vertus, tie žmonės nėra antivakseriai, reiškia juos įtikinti skiepytis galima, bet Sputniko tikrai Lietuvos Respublika nėra nusiteikusi pirkti nei užsakyti ir remsis tomis vakcinomis, kurias esame įsigiję per ES bendruosius pirkimus. Tai yra labai skirtingi matyt tie motyvai, labai priklauso ir nuo paties amžiaus. Kaip aš ir minėjau, vyresnių žmonių grupėje mes matome tą bendrą rodiklį, bent jau oficialiai statistikoje, tačiau, na, kai aš žiūriu jau tą rodiklio išdalinimą per dar skirtingus 65, sakykime, 70, 75 ir ten kas 5 metai, tai ten paveikslas yra labai skirtingas. Paveikslas yra labai skirtingas tuo požiūriu, kad žmonės 65 ir 80 netaip prastai skiepijasi, nes ten jau iki 70% jau netaip toli. O pati vyriausia amžiaus grupė 80+, skiepijasi vangiausiai. Ir tai yra didelė problema, todėl kad pagal mirtingumo duomenis tai yra ta grupė, kurioje tikrai mirtingumo rodikliai yra patys aukščiausi. Tai matyt, kad dar priklauso ir nuo to, kiek savivaldybėje yra pagal amžiaus dar tas skirtingas grupės, koks yra žmonių išsidėstymas ten, kur yra daugiau ypač garbaus amžiaus žmonių, natūralu, kad tas rezultatas tada ir būtų dar blogesnis. Kita savaitė, su jais 3 savaitės rekordiniai povelykiniai skiepimo savaitė, tai labai didelė dalis tų vakcinų bus skirta tiesiog perskiepimui ir plėtrai vakcinų nebus tiek daug. Jeigu aš neklystu, dar apie 10 turbūt tūkstančių Modernos ir 14 tūkstančių AstraZeneca'os ir Johnson vakcinų, tai apie 130 tūkstančių bendroj sumoj, bet kaip ir minėjau, reikia turėti mintį tai, kad nors skaičius yra įspūdingas, pirmai dozei tų skaičių nebus tiek daug, kiek yra bendras rezultatas. Toliau Pfizeris, kadangi, kaip jūs puikiai žinote, šiek tiek paspartino tiekimus ketvirto ketvirčio sąskaitą, tai yra visai Europos Sąjunga iškėlė pirminį, jeigu galiu tai pasakyti, 50 milijonų dozių. Tai reiškia, kad ir mūsų tie tiekimai gegužę ir birželį bus didesni. Tai tokiam palyginimui gegužė tiekimai bus maždaug apie turbūt 100 tūkstančių į savaitę, o birželį jau 160 tūkstančių į savaitę. Tai čia jau yra gana didelis kiekis, bet dar ne visus tiekimus žinome, nes, pavyzdžiui, AstraZeneca'os tiekimų iki ketvirčio galo neturime iki šiol. Na tai jie ir dabar veikia, juk savivaldybė jums pasakojo, kaip jau naudojo šitą infrastruktūrą, bet kada jau galėsim visiškai plačiu mastu atverti duris žmonių skiepijimui, tai manau, kad vis tiek mes kalbame apie birželio mėnesio kažkokią datą, kurios dabar pasakyti negaliu, nes tikrai visų skaičių neturiu pat. Girdėjome naujausius premjerės Ingridos Šimonytės komentarus apie skiepijimą. Kągi, nauja diena, darbo savaitę baigė. Primenu, kad laidą galite žiūrėti darbo dienomis nuo 13 valandos per Lietuvos ryto televiziją. Taip pat laidų įrašus galite rasti portale tv.lrytas.lt. Ačiū, kad buvote su mumis ir gražaus savaitgalio.